Moterys kalba. Sveiki gyvi, su jumis žinių radio laida Moterys kalba, prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič. Sveikinu su šiuo labai gražiu tokiu pavasariu, šį trečiadienį pagaliau pavasaris atėjo ir šiandien labai karšta, manau, kad ir visose Lietuvos miestuose taip tikiuosi. Ir šiandien čia tokia laida, mes ją skiriam pankrokui ir čia yra merginų pankroko grupė Crucial Features ir jos trys narės. Meda Kaunaitė, ji yra vokalas ir elektrinė gitara. Sveiki. Labas. Kotryna Verbilaitė Būgnai ir tas back vokalas. Labas. Ir Berta Šukštaitė, elektroninė gitara. Elektroninė gitara. Sveiki. Tai kada šiandien kėlėtės? Šeštą. Jo, šeštą kažkur. Septintą. Bet dar pamėgau. O kodėl taip anksti? Šiaip sau. Nežinau, šiaip atsikeliu. Chemijos metinis. Kaip? Chemijos metinis. Galvo plato iki. Supratau. Dabar labai atsiprašau mokytojų, nes dėl šios laidos jūs nesat dabar pamokose, ar ne? Taip. O kaip, o jūsų mokytojai mokykloje, jūs mokotės Bertą 12 klasį, taip, Medą ir Kotryną 11. Tai kaip jūsų mokytojai reaguoja jūsų veiklą? Ar jie žino? Šiaip tik kai kurie žino apie mane, dėl to, kad aš savo būgnus pasistačiau mokyklai, kad galėčiau repetuoti, tai tiek ir žino tikriausiai. Bet šiaip nemanau, kad labai daug žino. Mhm. Porą žino ir kviečia netgi gruodį mokyklai. Aš neįsivaizduoju, gal kai kurie žino, gal ne, bet kažkaip neklausiu niekad. Mhm. Tai. Supratau, o jūs esat visos iš labai skirtingų mokyklų ir kaip jūs susipažinot, nes aš tai savo mokykloj, tai kai mokiausi mokykloj, tai draugaudavau su žmonėm iš savo mokyklos arba iš gretimos, bet taip toli, tai tikrai nenuvažiuodavau. Tai per Instagramą mes susipažinom. Mes su Bert, oi, su Katrina jau mokėmės vienoje mokykloje, seniau. Jo. Bet ten nebuvom pažįstamas, man atrodo. Jo, mes tiesiog iš matymo žinojom vieną kitą. O šiaip tai Meda man parašius buvo, nes matė, kad aš būgnais groju ir ieško grupės narių. Aš iš pradžių nusprendžiau, kad nenoriu, nes tik tais 3 mėnesius groju. Bet po to, po metų parašiau jai. Mhm. Ir kas jūsų grupėje kuria žodžius dainų? Jau įrai. Ja, šiaip visus yra kažkiek pakūrusios. Ja, tai va. Tai be daugiausia kol kas Kotryna. Mhm. O kiek dabar jau turite dainų tekstų? Oi, nežinau. Šiaip dabar labiau stengiamas rašyti lietuviškai, nes kažkaip įdomiau net pasidarė. Bet gal bent 12 tikrai turėtume, bet ten ir lietuviškai, ir angliškai. Ja. Lietuviškai, man atrodo, sunkiau rašyti lietuviškai. Kažkaip. Jo, sunkiau rašyti lietuviškai iš tiesų. O kodėl sunkiau rašyti lietuviškai? Dėl to, kad nėra pavyzdžių, manau. Aš tai manau dėl to, kad, man atrodo, bent jau man, kad vis tiek, kai klausai kita kalba, tai užsideda kažkokia tai lyg ir kaukė ant tų žodžių. Ta prasme, kai lietuviškai girdi tekstą, iš karto labai tiesiogiai supranti viską. Mm-hmm. Tai reikia biškį truputį atsargiau. Mhm. Aš noriu užduoti jums klausimą, kurį visi jums turbūt užduoda, bet labai svarbu. Kaip jūs susikūrėt? Kaip, nes jūsų grupė susikūrė prieš metus? Mhm. Ir kaip vyko tas susikūrimas? Tai Meda ieškojo narių, ilgai ieškojo narių ir pamatė mane, kad aš groju būgnais. Tada tą pačią savaitę beieškodama surado basistę ir tą pačią savaitę man parašė Berta, kad sakė, kad nori kur grupę su savo. Jo, mano buvo gimtadienis ir jo. Aš kažkaip netyčia sugalvojau, kad gitaros nori elektrinės, gavau tą gitarą ir iškart reikia grupės. Jo, ir tada taip kažkaip gavosi. Mhm. Bet iš karto pankrokas buvo mėgstamiausias jūsų muzikos stilius? Šiaip nežinau, mes kažkaip tiesiog išsirinkam kūrinius, kuriuos norėtume pagrot ir begrodamos taip gavus, tiesiog taip gavus. Nežinau, kodėl Kiemas. Būtent pankrokas. Bet šiaip labai energinga muzika ir turi savo šarmo. Gal dėl to. Mhm. O po koncertų labai jums reikia daug poilsio?
Paklausiu, vis tiek aš esu vyresnė, tai gal mažiau energijos turiu. Man asmeniškai kaip šiaip energingam žmogui nelabai. Man tai po koncertų kaip tik aš šiaip ramėsiu, bet po koncertų atsiranda labai daug energijos ir tada labai noris viską daryti ir groti ir labai faina būna, labai linksma. Paina pieškai ir tada vėl po koncertų labai daug įkvėpimo atsiranda. Ar tai, ką jūs darot, jums yra drąsu? Ta prasme, ar tai mum atrodo kaip drąsus polgis, ar mum pačiom drąsu? Ar jums reikia kažkaip, drąsos, kad išdrįstumėt? Jo. Man tai, nežinau, ne. Man tai labai reikia, aš labai bijau tokių visokių pasirodymų ir panašiai, man baisu. Man tai patys pasirodymai, tai easy. Bet dabar, kadangi bendas nebėra vien tik tai grojimas, tai vat, tie kiti visi dalykai, kai prieina žmonės, pradeda šnekėti, man baisu. Baisu. Kai reikia įti duoti interviu. Jo. Va čia radysi. Yra baisu. O pavyzdžiui, jūsų dainų tekstai, kad ir ta daina Miršta sovietynas, ten jūs kažkaip pabrėžėt, gal taip švelniau tariant, pabrėžėt tų kartų skirtumus. Ir kokius jūs susilaukėt kažkios neigiamos kritikos dėl jūsų tekstų ar dėl kažko? Nes kai aš pamačiau, kad jūs išleidote tą kūrinį, aš mačiau labai daug palaikymų. Ten ir Andrius Mamontovas pasidalino, ir Karolis Višniauskas, ir Paulius Ambrazevičius. Daug žmonių, žinomų žmonių, iš karto tai palaikė ir buvo labai gražu tai stebėti. Taip pat skaičiau komentarus, jie irgi buvo tik geri, bet gal, kai aš nesu Crucial Features, tai gal aš pastebiu tik pozityvą, bet jūs turbūt susilaukėte įvairių labai nuo. Jo, buvo labai daug visko šiaip. Sakė, kad mes esam nacionalistas, pavyzdžiui, arba kad labai neigiamai atsiliepė apie tą faktą, kad mes esam feministas, kas buvo labai keista. Nu, šiaip nebuvo labai keista, bet bet jo. Nežinau, ką jūs dar pastebėjot? Buvo ten dar tų visokių, kad mes netikros, kad pankrokas negali. Kad miršta undergroundas, o ne miršta sovietynas. Kad jeigu įsirašai geroj studijai, tai ne pankrokas. Pankrokas, tai aš atsimenu mano laikais. Žinot, kur dabar yra tas kablys ir ten yra rūsys ir aš ten vieną kartą buvau pankroko koncerte, bet mane tėvai pasiėmė 10 valandą vakaro, nes griežtas auklėjimas buvo. Ir tenais tas pankrokas buvo, kai tu žodžių negirdi, tu nesupranti, kas vyksta, bet kažkas labai vyksta ir tu labai judi ir ten visi juda ir visi prakaituoja ir tada turi bėgti iš ten. Tai mano tokia patirtis buvo iš koncerto. O pas jūs aš išgirdau labai daug prasmės ir labai įdomių tekstų. Ir tad ir norėčiau, ar mes su jumis esam tos pačios kartos žmonės, ar čia jau skirtinga karta? Man bus 28 šeštadienį. Šiaip gali būt, kad ir iš tos pačios, nes mano matematikos mokytojas. Mes jau aptariam su matematikos mokytoju tą dalyką. O kiek jau metų? Kažkur irgi 20, kokia 7 gal. Oho. Nu, tai va. Jūsų matematikos mokytas jaunesnis už mane. Tai ta karta, ta kita, ta vyresnė karta. Karta, kuri subrendo ir užaugo tai sovietiniais laikais. Kuo ji yra, kuo mes skiriamės? Ta senesnė karta labai sunku su jie diskutuoti, nes jie labai, labai, labai negirdė, ką kiti sako ir turi labai griežtą nusistatytą nuomonę. Šručia kaime nesinai buvau, tai buvau pamiršus, kad yra tokių labai kategoriškų žmonių, kurie taip labai, labai rimtai ir griežtai žiūri į kai kurias temas ir net padiskutuoti neįmanoma. Kaip jūs ir įvardijot tos dainos priedainyje, tai homofobai ir seksistai pasimetė komunistai, nors dar priklauso jiems valdžia, tuo keis jos nauja karta, miršta sovietynas. Tai tokie tad žodžiai. O mes, ta nauja karta, ar mes tikrai esam kažkokia nauja viltis? Nes aš iš pradžių irgi taip galvojau, bet vėliau aš pradėjau pastebėti, kad ir mūsų kartoje yra
tokių pat atspindžių, gal net blogesnių. Ir ką mes turėtumėm savyje pakeisti ar išgenėti? Kokia ta nauja karta turėtų būti, kuri Lietuvą kažkaip pakeistų, prašviesintų? Na, visų pirma, manau, mes turėtumėm veikti ir reikštis daugiau. Nes, na, jeigu jau taip skirstom kartom, tai ta ale mūsų karta vis tiek yra auklėjimo šiek tiek, manau, platesnių diapazonų. Mato daugiau ir turi daugiau pasirinkimo ir daugiau minčių ir, nu, žodžiu, visa taip ir panašiai. Tai manau, mes tiesiog turėtumėm daugiau reikštis ir diskutuoti. Mm-hmm. Diskutuoti, visada diskutuoti ir stengtis šnekėti su žmonėm ir suprasti juos ir stengtis, kad jie suprastų ir mus ir tiesiog keisti viską pagal diskusiją. Bet čia taip sudėtinga, nes sėdi su kokiu vyresniu žmogum ir jisai, ai, tai ką ten tie jodavodžiai ten, ir paima siutas, bet jūs siūlot vis dėlto kažkaip nuryti tą pykti ir įniršį ir sakyti, nu kodėl, nebūtinai. Taip. Pakalbėkime apie tai. Taip, nu, nors sunku, vat būtent nuryti tą įniršį ir kartais norisi ten ir snukio padaužyti, bet taip tu nieko neišspręsi, žmogus. Taip, mes padarysime trumpą pertrauką. Aš primenu žinių radio klausytojams, kad tai yra laida Moteris kalba. Ir šiandien čia vieši merginų pankroko grupė Crucial Features. Grįžkite pas mus. Moterys kalba. Su jumis žinių radio laida Moterys kalba, prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič, ir šiandien mes kalbamės apie pankroką jaunesnėje kartą ir gal pakalbėsime apie feminizmą mokyklą su merginų pankroko grupe Crucial Features. Ir studijoje šiandien yra šios grupės narės Meda, Kotryna ir Berta. Tai pratęskime, tai tada apie feminizmą. Aš pradėjau šį žodį vartoti prieš kokius 3 metus ir tada, kai aš pasakydavau šį žodį, būdavo labai panašu, kad pasakyčiau žmonėms, kad aš esu šimpanzė. Labai panaši reakcija būdavo, kad ką, kodėl, dėl aš turiu tai girdėt, kas čia, kas tau atsitiko. Bet dabar matau, kad situacija yra daug geresnė, daugėja tokių jaunų žmonių kaip jūs, kurie išdrįsta ir šią temą dar labiau praplečia, įneša ją savo spalvų ir požiūrio. Tai kaip feminizmas atėjo jūsų gyvenimą? Man atrodo, kad per filmą pas mane atėjo, nes aš žiūrėjau Taranovais filmą ir jis taip pas mane užsifiksavo. O koks filmas? Taranovais apie grupę. Aha. Ir ten John Jett pradėjo savo karjerą. Aha. Latsiai. Tai va. Toks mano susipažinimas. O kas ten buvo, ką ten sakė apie feminizmą? Tenais ne tai, kad sakė apie feminizmą kažką, bet pati idėja, kad susikūrė merginų grupė, kuri nebuvo vien tik popsas, pavyzdžiui. Mm-hmm. Tai vat, tai vien ta idėja. Mm-hmm. Aš tai domėjaus muziką ir atradau tą Riot Girl judėjimą, kas yra, merginų feministinis pankrokas 90-ųjų to dešimtmečio. Tai iš to kilo susidomėjimas ne vien muzika, bet ir pačia ideologija ir kitais judėjimais ir visos tos feminizmo bangos. Ir dar buvau gyvoj bibliotekoj, ten šnekėjau, paklaususi tos to Riot Girl judėjimo muzikos, ten šnekėjau su feministė, tai tas mane irgi labai sudomino ir pritraukė prie šito viso reikalo. O aš tik tiesiog, kai manau, kai augau jau ir buvau labiau viską suvokiantis žmogus, kai pradėjau domėtis įvairiais dalykais, tai tiesiog tos visokios liberalios idėjos, ten su įvairių straipsnį ir panašiai, tiesiog taip kažkaip sužinojau apie visą šitą reikalą. O mokyklai, ar yra vietos feminizmui? Ar ten yra feminizmo? Kartais atrodo, kad nėra vietos iš tiesų, nes dažnai būna taip, kad mokytojai sako, kad berniukai nesugeba, o mergaitės labai kruopščios, kas mane labai erzina, nes yra visą laiką ir tokių, ir tokių. Bet šiaip priklausomai nuo mokytojų, manau, ir nuo pačių žmonių, nes visi skirtingi.
Per etikos pamoką, tai mes bent jau aptarėm feminizmą ir ten reikėjo parašyti tesę, tai aš ten sužibėjau. Gal, man atrodo. Bet šiaip vis tiek būna, pavyzdžiui, koks nors uždavinukas apie mašinas, tai sako, ai, nu va, čia berniukam vienas toks. O ten apie, nežinau, čia gal anksčiau būdo tokie uždavinukai, dabar nelabai būna, bet ten apie suknelės, kainas, batelius, tai tada irgi sako, va, čia mergaitėm patiks. Ir panašiai. Tai va, manau, vis tiek egzistuoja tas toksai seksizmas, bet vėlgi, jeigu bus keliama diskusija, manau, viską galima pakeisti. Tu tokia esi labiau diplomatiška. Kažkaip labai daug kantrybės reikia tokiam požiūriui ir jis labai reikalingas iš tikrųjų. O Berta, kaip pas tave mokykloje? Aš nepasakyčiau, kad pas mane mokykloje yra, pavyzdžiui, problemų kažkokių susijusių su tuo. Nepastebė labai jokių ten nei seksistiškų žmonių. Visi gana draugiški vieni su kitais. Tai galiu tiek pasidžiaugti. Kad... Bet o būna mokyklose vis dar tų populiarių moksleivių rateliai? Nu, tie tokie, kuriem tėvai 18 gimtadienio proga nuperka BMW? Ir jaunesnėse klasėse daugiau tokių, nes bent jau dabar, tai kai 12 klasėje vyresnėse, tai aš jau nebepastebiu jokių ten, nei kurie ten kietesni, fainesni. Nu, bent jau pas mane mokykloje tai nėra. Tai. Pas mane irgi nelabai. Mano mokykla tai yra. Vis tiek kažkoks tai elitinių ratas tų populiariųjų ir fainųjų vakarėlių, liūtų ir panašiai. Krepšininkų tų tokių. Tiesiog aš mane labai įkvepė, aš jau minėjau prieš laidą tas serialas 13 priežasčių kodėl. Labai patariu, rekomenduoju pažiūrėti paauglių tėvams tą serialą, galbūt kartu su paaugliais. Labai daug visokių temų įdomių vystoma. O pavyzdžiui, jeigu aš jūsų paklausiu mokyklą, nes aš mokyklą baigiau prieš 10 metų, negaliu patikėti, 10 metų, tiek daug. Ir aš jau galbūt daug ką primiršau, kažką ir iškreipė mano vaizduoti ir atmintis. Jeigu reiktų apibūdinti mokyklą, bet kartu galbūt net ir ne mokytojus ir ne mokinius, bet ir pačią sistemą, kokius žodžius jūs vartotumėt? Ar tiktų žodis laisvė? Ne. Ne. Ne tiktų, ar ne? Ne, visiškai. Nepasakyčiau taip. Aha. O pavyzdžiui, o jūsų nuomonė, ar dažnai jūsų klausia jūsų nuomonės, ar moksleiviai turi daug galimybių pasireikšti, pasakyti, ką jie galvoja, iš tikrųjų, ką jie jaučia? Jeigu ir būna tos tokios galimybės pasireikšti, tai jos dažniausiai net nelabai įvertinamos yra. Aišku, jeigu tu esi kūrybingas žmogus ir nori kažką pakeisti pačioje mokykloje, tai tikrai išklauso ir visa kita. Bet... Dėl nuomonės būtent, tai nepasakyčiau taip. Dar būna, kaip netgi paklausiau nuomonės, kaip supranti, kaip manai ir panašiai, dar po to pataiso tą tavo nuomonę. Jo. Tai tas man labai stringa. Gal šiaip nuomonės tai nelabai klauso. Dažniausiai bent jau pas mus, tai jeigu yra kažkoks dalykas nepatinkantis mokykloje, tai čia yra ne, pavyzdžiui, ta taisyklė, kokia nors nelogiška ar bloga, o tu pats blogai mastai, kad tau jį trukdo. Tai tikriausiai reikia ten pasiūlo ten kitą mokyklą pereiti, jeigu kažkas nepatinka. Nu, tai čia tokia nekeičia sistemos, o turi prie jos taikytis. O ką galėtumėt pakeisti, jeigu galėtumėt? Ką reikėtų? Gal pamokų yra labai daug, gal iš vis nereikia tų pamokų? Nežinau, bet čia toksai labai sudėtingas dalykas, nes čia turi būti ryšys ir tarp mokytojų ir pačių mokinių, nes kartais ir mokytojai nusišneka, bet ir mokiniai ne ką geriau. Tai manau, kad trūksta tos komunikacijos, kad supratimo vienas kito.
Labai. Taip, to dialogo. Jo, galbūt. Tas diplomatijos. O patyčios, pavyzdžiui, nes Lietuvoje kas trečias moksleivis patiria patyčios, galbūt tai yra aktualesnis klausimas tose jaunesnėse klasėse, kaip ir Berta minėjo, nes man atrodo, kad 11-12 visi staiga supranta, egzaminai, mano ateitis, ir jie nebeturi laiko užsiimti tais dalykais, bet kažkaip anksčiau, ar kažką panašaus esate patyrusios arba susidūrusios? Aš tai šiaip niekada nepriimdavau to rimtai, gal vadindavo moksliukę, bet tiek. Šiaip tai tarp draugų tai nelabai pastebiu, ypač dabar. Bet visko būna, tikiu, kad būna patyčių daug. Jo, dabar tai nebėra. Aš tai atsimenu, seniau aš nebuvau patyrus, bet tikrai būdavo klasėje ten kokį nors kietesnių grupelę, ten kokiai šeštoj, penktoj. Ir jie ten mėgdavo ten kažkaip paerzint kokius nors ramesnius vaikus ir mažiau besireiškiančius. Jaunesnėse klasėse, aš manau, kad yra tokia problema. O ką tam vaikui, iš kurio tyčiasi, ką jūs patartumėt, ką jis turėtų daryti? Galbūt do his own or her thing. Kažkaip galvoti, kaip save patį apsišviesti, o ne nepriimti to labai iširdį ir kažkaip kovoti. Nes dažniausiai, kai tu tai nekreipi dėmesio, tai ir patiem žmonėm, kurie tyčiasi, pasidaro nebeįdomu. Čia toksai gal labiau praktinis patarimas. Teoriškai tai gal yra ir geresnių būdų. O kreiptis į suaugusių žmonės, aš manau, kad tai veiksminga? Nelabai padeda. Kartais. Aš manau, veiksminga būtų, jeigu, pavyzdžiui, kreiptis į savo tėvus, kurie eitų ne pas tą vaiką, o pavyzdžiui, pas to, kuris tyčiasi tėvus ir kaip nors patartų, kaip auklėt vaiką, kad jis nebūtų toks bjaurus ir kad būtų nuoširdesnis. Bet čia irgi sudėtingas dalykas. Čia būtų puiku, jeigu ir vieni tėvai būtų labai sąmoningi ir kiti tėvai. Bet tėvų būna dėja visokių ir ne visi tėvai palaiko savo vaikus dėja. Mes padarysime dabar pertrauką, o aš primenu žinių radio klausytojams, kad čia yra laida Moteris kalba ir šiandien aš kalbinu merginų pankroko grupę Crucial Features. Grįžkite pas mus. Moteris kalba. Su jumis žinių radio laida Moteris kalba. Šiandien aš kalbuosi ir bendrauju su merginų pankroko grupe Crucial Features. Jūs pokalbio galite ne tik klausytis, bet ir jį stebėti žinių radio puslapyje, o vėliau kviečiu pasižiūrėti įrašą. Taigi, mes pakalbėjome ir apie mokyklą, patyčias, muziką. Man įdomu pakalbėti apie stereotipus, kurie vyrauja apie merginų grupes. Nes, kaip jau Kotrina minėjo prieš tai, kad merginų grupės, jos dažniausiai kažkaip labai akcentuojamas yra kūnas. Ir kūnas ir kas ten dar. Ir labiausiai kūnas, o šeštoj kokioje vietoje yra tik ten muzika, ten žodžiai kažkokie, bet daugiausiai kūnas ir drabužiai. Ar jūs irgi tai pastebėjote? Taip, nežinau, ar yra žmonių, kurie to nepastebėjo šiaip. Taip, galbūt neatkreipė dėmesį, nes tai yra gan įprasta ir Euroviziją pasižiūrėjus ir apskritai televizoriaus šiek tiek bent pažiūrėjus. Tai visur vien tik tai tokios būna tos merginų grupės. Tai, vat. O jūs ar kažkaip sąmoningai norėjote, kad jūsų grupėje būtų narės tik merginos? Ar taip įvyko netyčia, ar tai irgi yra kaip ir toksai, nežinau, kažkokia žinutė yra tame? Mane tai, kadangi įkvėpė Tirano Ways grupė, kurioje buvo visos merginos, tai kažkodėl norėjasi vis merginų grupės. Bet iš esmės, kai pagalvoji, tai neturėtų turėti tai reikšmės, nes kitaip tu sakytum, kad vis dėlto lytis yra svarbu. Aš norėjau vien merginų grupės, kad būtų tas, kad būtų žinutė, kaip idėja, vien tik tam, kad šokiruotų ar panašiai, bet šitos grupės tikslas, kad ateity nebūtų tokios sąvokos kaip merginų ar vaikinų grupė, jo, o tiesiog būtų grupė. Jo, keista, kad mes, kai mus pristato, tai vis laikaunas, kad merginų grupė.
Vis laik reikia paminėtai. Mhm. Tai trakeista šiek tiek kažkaip. Nes niekad nesako, kad, pavyzdžiui, vaikinų grupė. Mhm. Aš kai rašiau aprašymą šiai laidai, irgi rašiau merginų pankroko grupę. Ir tada galvoju, bet kodėl aš rašiau merginų? Bet tada galvoju, ne, čia privaloma palikti. Nes kadangi yra daug merginų grupių, kurias prieš tai minėjau, ir dėl to, kai atsirandate jūs visame tame diskurse, jūs keičiate viską. Dėl to, iš pat pradžių, aš jaučiu, kad labai reikia sakyti, kad tai yra merginų, nes jūs parodote, kokios įvairios gali būti tos merginų grupės. Bet čia tokia vis dar diskutuotinas klausimas. Toks 50-50. Labai sunku šiaip. Ir... O kaip manote, ar jums yra kažkokie aukštesni reikalavimai, negu vaikinų pankroko grupiai būtų keliami? Nes ar jaučiate, kad jeigu kažką į savo darbą žvelgsite atsainiai, jūs galėsite išgirsti tokį, kad ai, nu tai čia mergos? Taip, visapusiškai taip šiaip. Dėl to, kad vis laiką atsiranda tokių žmonių, jau buvo tokių žmonių, kurie sako, kad, nu va, čia merginų grupė, tai jos, kadangi groja, tai tikriausiai blogai. Ir šiaip, kai kažką darai, tai turi būtinai daryti gerai šiuo momentu, dėl to, kad kitaip žmonės susidaro visai kitokį įspūdį ir sako, nu tai čia merginų grupė. Ir, nes dabar, kai mes esam Lietuvoje scenai kaip ir vienintelės, tai mes kaip ir atstovaujam, kaip čia... merginas, I guess. Tai, nu, maždaug, jeigu ten labai blogai grotumėm, tai galvotų, a, tai čia visos panus lievai groja, tai čia nieko ypatingo. O dabar mes grojam gal ir visai nieko, tai... Ir šiaip, ta prasme, kai yra labai daug tų vaikinų grupių visokių, ir šiaip, ir maišytų grupių ir visa kita, bet jas netaip žiūri kritiškai, kaip į mus žiūri. Jie visą laiką kažkaip... Jeigu kažkur suklysti, tai jie tai trigubai pabrėžia. Ir tai yra šiokia tokia atsakomybė, tai va. Nes atrodo, kad jeigu jūs susirenkat tik merginos moteris, tai jūs jau savaime metat kažkokį iššūkį ir keliat grėsmę. Nežinau, bent jau aš su to esu susidūrus. Arba kai būna konferencijos ir ten tik moteris yra pranešėjos ir iš karto klausima, kur vyrai. Bet kai yra vien tik vyrai pranešėjai, tai nieks net ir nepaklausia, kur tos moteris, nes... Tikriausiai virtuvėje. Tikriausiai virtuvėje leidžia laiką. Kaip jūsų dar vienos dainos tekstas, daina Visi šventi, jūs ten kalbate, kad bėdos išnyks, jei tu jų neminėsi, akis prašviesės, jei visi kartu kentėsim. Jūs kalbate apie tą, kaip aš suprantu, apie tą tokį nuolankų lietuvišką tylėjimą. Taip. Skauda, bet tu tyli, išgyveni depresiją, eini pas psichologą, tikrai nutyli visą tai ir neši tą savo tokį sunkų kryžių. Ir dar yra labai gera tokia, gera, aišku, kabutėse, lietuviška patarlė, kuri labai atspindi, manau, mus visus, šuo ir kariamas pripranta. Tai ar čia apie tai? Šiek tiek. Jo, šiek tiek. Nu, šitą dainą, nu, tekstą aš parašiau, ir tai buvo įkvėpta vieno įvykio mūsų mokykloje, kai mergina iš paralelinės klasės nusižudė ir kad visi pradėjo šnekėti apie šitas problemas tik po to. Nu, ir daugiau, aišku, buvo tokių įvykių, bet šitas kol kas man buvo, nu, labiausiai trenkęs per veidą. Ir vat būtent, čia yra tas požiūris, kad reikia tylėti, nes žmogus yra tobulas, na, negali turėti jokių bėdų, problemų. Tai čia lyg ir norėjau taip karikatūriškai pertikti šitą va tekstą, kad, nu, vis dėlto čia yra absurdas ir nieks neišnyks, jeigu tu apie tai nešnekės. Tai vėlgi reikia šnekėti, dalintis ir vien taip galim ir savo padėti ir kitiem. Tokiu būdu mes lyg ir mažiname tas stigmas. O dar buvo šioje dainoje tekstas, kad kaip apie mane parašys, ką apie mane parašys. Ir tai apie tą mūsų, kad mes esam taip susijaudinę dėl to, ką apie mus pagalvos, kaip į mane pažiūrės, kaip mane pamatė.
kad dažnai neatkreipiam net dėmesį į labai svarbius kažkius dalykus. Taip, nu, nes mes per daug rūpinamės imidžu. Tuo savo. Ir galbūt, nu, ir vėlgi nešnekam, kad mum yra blogai, dėl to, kad mum negali būti blogai, nes mes esam tobuli žmonės, nes toks yra mūsų imidžas. Tai va. Bet tuo pačiu esame pirma valstybė pasaulyje pagal savižudybių skaičių, pagal taip. Alkoholizmą irgi ten neprastai varom. Ir patyčios, ir visi kiti dalykai, bet svarbiausia kažkaip atrodyt gerai. Atrodyt gerai, o visa kita, kas vidui galima ir nuslėpti. O jūs domitės Lietuvoje visokiais įvykiais, kurie vyksta? Pavyzdžiui, mane labai sukrėtė du pastarėjai įvykiai, kai vaikai savo šeimą sužudė. Negirdėjau iš tiesų. Negirdėjau? Tai kur vaikinas išaudė visą savo šeimą. Ai, šitą girdėjau. Mhm, ir dabar dar neseniai buvo. Bet gerai, jeigu jūs negirdėjot, tai atsiprašau, kad tai paminėjau. Tiesiog yra, aš tai jaučiu, kad mūsų visuomenė yra tokių pūlių ir jie kartais pratrūksta labai skaudžia forma, bet tai irgi yra vien dėl to, kad mes mažai rūpiname savo emocinę sveikatą ir iš tikrųjų mažai kalbame. Tai kalbant apie mūsų visuomenę, kaip jūs įsivaizduojat, kaip jūs norėtumėt, kad jinai pasikeistų, į kurią pusę? Aš norėčiau, kad žmonės nuo širdies nebūtų vieni su kitais. Šito labiausiai norėčiau, nes aš pastebėjau, ypač pastaruoju metu, kad žmonės visi labai, labai, labai užsidėję yra kaukės ir labai yra šalti dauguma ir yra dar tas posakis, kad nu, reikia savim rūpintis. Visų pirmiausia, tai jau tikrai, ką daro čia žmonės, tai savim rūpinasi. Ir aš norėčiau, kad visi labiau būtų draugiški vieni su kitais ir nuo širdus. Mhm. O nuo širdus, ką tu turėjau menį, pavyzdžiui, tu sutinki mane gatvėje ir tu manęs paklausi, kaip aš gyvenu, o tarkim, tą dieną man yra labai blogai. Ir man sakyti atvirai, kad man yra blogai? Galbūt nuo širdus ne ta prasme, kad šitaip sakyti, aišku, nebūtina sakyti. Yra dalykų, kurias reikia savo pasilikti, bet nuo širdus ta prasme, kad galbūt su kitais žmonėm būtų draugiškesnė, nes yra tikrai labai daug pavyzdžių, kad ten prieš akis visi draugiški ir faini, o už akių šneka negražiai ir panašiai, tai kad bent jau nekalbėt šitaip, nu, jeigu nepatinka žmogus, tai tiek. O labai daug aš pastebiu tokių pavyzdžių, man labai nefaini. Čia tokia keista savybė labai, kai, bet kiek turėtum jausti skausmo, bendraudamas su to, kas tau nepatinka, ir o vėliau tikriausiai yra taip sunku, kad negali to išlaikyti savį, tai nei tada ir apkalbi. Nu, bet gaila tu žmonių, gaila. O kaip tu manai? Apskritai viso, nu taip, nuoširdumas, manau, dar norėčiau, kad čia svajonė, utopija, kad vis, nu, nebūtų skirstimo nei, kad ir tas mokyklinis cool kids, ten elitas, nebūtų jokio skirstimo pagal nieką, kad ten, nežinau, nežiūrėtų į tave kreivai, jeigu tavo tėvai turtingi, jeigu tavo tėvai nėra turtingi, ir ką pats tu darai gyvenime, nu, tiesiog, kad būtų lygybė. Ir nu, tiesiog ta laisvė. Bendrauti ir laisvė būti kuo nori, su kuo nori ir panašiai. Visi skirtingi, visi lygus. Taip. O kaip manai, kas mums trukdo priimti kitokį žmogų, negu mes, skirtingą? Įskėpytos mintis, manau, nes nu, nuo pat, aišku, seniau buvo dar blogiau. Dabar jau lygtais kalbu apie feodalus ir panašiai. Tai dabar ale geriau, bet manau, kad vis tiek iš žmogaus istorijos yra užsilikusi tų minčių, tai galbūt reiktų tiesiog jų atsikratyti, pagalvoti, kad, nu, susivokti, kad kai kurie dalykai, kurie atrodo teisingi, nėra teisingi iš jų pačių šaknų. Ir nors ir atrodo gerai, nebūtina tau sekti kitų žmonijos pėdomis. Aha, kad ir tradicijas mes galime keisti, taip. Iš tikrųjų. Jo. Pat čia girdėjau valgyklai darbuotojų pokalbį, kad ten, ai, ką čia mes kalti, kad mūsų protėviai taip sukūrė.
Tai vat, žinokit, galima viską pakeisti. Jo, viskas mums. Nes nereikia čia viską kopijuoti. Taip, taip. Gerai, mes padarysime trumpą pertrauką, o po jos išgirsime Kotrynos mintis. Primenu, kad čia yra laida Moteris kalba ir šiandien aš kalbinu merginų pankroko grupę Crucial Features. Grįžkite. Moterys kalba. Su jumis žinių radio laida Moteris kalba. Šiandien aš kalbinu merginų pankroko grupę Crucial Features. Ir dabar žodis Kotrynai. Klausimas buvo, kas, vat pavyzdžiui, įsivaizduok, kaip ir minėjo Meda, kad jų toks utopinis variantas, kur jau būtų nuostabu toj visuomenį gyvent. Tai kokia ta visuomenė turėtų būti? Kaip ir Meda minėjo, lygi. Aš tikrai net nežinau, ką pridėti prie jos žodžių. Aš galiu pridėti, piškį pridėti. Mes nesiniai su Kotryna buvom Berlyne. Ir man tai irgi nesiniai buvo Berlyne. Tai aš pasibėjau, kad ten labai daug skirtingų žmonių. Ir bent jau man tai patrodo, kad jie visi kažkaip sugeba sugyventi. Kad ir ten yra tas toks chaosas, bet tas chaosas taip kažkaip, nu, jis sugyvena kartu su kita dalių miesto. Ir kad visi, kad ir jie skirtingi, bet jie kažkaip, man atrodo, priima vieni kitus kažkaip ir... Šiaip laisvesni žmonės. Jo. Ir ten netgi senesnio amžiaus žmonės ten vaikšto, nu, jie kultūrinasi ir bendrauja draugiškai su jaunimu. Tai taip, taip. What? Tikrai harmonija ten yra, kad ir labai daug, daug visko, bet viskas taip sueina į vieną. Ir dar draugiški žmonės labai matosi. Paslaugus. Tai, jo. Ir, bet ir vyresnio amžiaus žmonės, manau, kad tai dar yra, kad jie ir patys jaučiasi ten reikalingi. Galbūt jie geriau, čia, geriau ten gyvena negu Lietuvoje, nes pavyzdžiui, kai manęs atvažiavo aplankyti mano draugai iš Lenkijos ir jie sakė, na, parodyk mum barus. Tai kokius aš žinau, tokius ten rodžiau, kurios pati einu. Ir jie sako, Beta, o gal gali nuvesti mus į barą, kur mes nesijausim seniausi ten esantys žmonės? Jiem ten yra 35 ir aš supratau, kad aš nelabai žinau tokios vietos, nes pas mus tas naktinis gyvenimas, jis priklauso jau jaunesniem žmonėm už mane ir aš nuėjusi į paprastą barą, dažnai jaučiuosi tikrai, nu, kaip iš vyresnės klasės penktokų diskotekoje. Kodėl taip yra? Aš, nu, nežinau. Šiaip pats žmonių požiūris į... Vyresnius žmonės yra įdomus, nes aš irgi esu girdėjusi žmonių iš kitų šalių, kurie sako, kodėl pas jūs senyvo amžių žmonės nesilanko parduotuvėse arba atrodo, kad jų nėra tose parduotuvėse. Tai galbūt dėl to, kad tie žmonės patys galvoja, kad jie nėra, kaip ta žodis? Priimami? Jo, priimami. Mm-hmm. Tai va. Ir tai labai gaila. Manau, kad tai irgi iš abiejų pusių mes irgi daug ką galim pakeisti. Aišku, tikriausiai kiekvienam yra gyvenime įvykę, kad vyresnio amžiaus moteris ar vyras šaukia troleibuse arba stotelėje dėl ko nors ar dėl aprangos. Bet tokie žmonės gal yra labiau išimtis. Yra ir puikių vyresnio amžiaus žmonių. Ir kaip ir Meda sakė, tai tiesiog karunuoja mūsų pokalbį, tas dialogas ir ta komunikacija. O pavyzdžiui, aš jūs pakviečiau dėl to, nes jūs esate man didelis atradimas ir įkvėpimas, bet aš įsivaizduoju, kokiu dideliu įkvėpimu jūs galite būti merginom, kurios mokosi šiuo metu galbūt mažesniuose miesteliuose, mažesnių miestelių mokyklose, kurioms yra, mums tai Vilniuje dar yra gana lengva. Ir čia yra tikrai daug laisvesnė visuomenė. Bet kai aš pagalvoju apie mažesnius miestelius, galbūt net kaimus, kur yra didesnė alkoholizmo problema, tos pačios patyčios, galbūt ten daug sunkiau yra įsteigti savo pankroko grupę ir susirasti bendraminčių ir groti. Ką galbūt jūs galėtumėt palinkėti tai kokiai nors merginai, kokiai nors, nežinau, Mildai, kuri dabar yra mažoje miestelėje ir taip galvoja, kad, nu, norėtų būgnais grot. Milda, viskas yra įmanoma. Reikia tik stengtis.
šiaip rimtai, aš niekada nemaniau, kad įmanoma turėti grupę. Man tai atrodo tokia utopija, kad labai smagu, bet tikrai neturėsiu grupės, nes kažkaip, kaip čia su jie, kaip čia grot, kaip čia daryti viską. Bet tiesiog imi, darai ir savaime gaunas. Mes dar prieš pat grupę buvom susitikę su Berta, čia nežinau, gal dar prieš 2 metus kokius, kai dar nebuvom susikūrę ir net nebuvo tas tokios didelės kaip ir idėjos. Tai mes kalbėjom dar tada, kad jinai irgi sakė, kad neįmanoma atrodė tą grupę turėti ir visiška utopija, bet štai vat mes ir esam kažkaip, tai mes čia. O kas yra jūsų klausytojas? Ką jūs matote, kai būnate koncertuose? Kokius žmonės? Labai įvairiai šiaip. Labai įdomu. Tėvai. Jūsų tėvai ateina? Jo, jo. Palaiko? Mhm. O geras. Mhm. Visų tėvai palaiko? Jo. Super. Nuostabus tėvai. Visus draugus sukviečiu. Iš karto. Šiaip tikrai labai įvairia publika, dėl to, kad ir vyresnio amžių žmonių matau, ir jaunų labai. Pavyzdžiui, mano pusės yra buvo atvažiavus 12 metų. Ir nusipirko mūsų marškinėlius. Tai. Ir kaip, o žmonės per jūsų koncertus ten, ar poginimasis ne pankrokas? Kur pankrokas. Ten viens kitą? Tai daro šitus dalykus? Žiūrint, kur. Čia toks šokis, pavyzdžiui, toks šokis, kai tu tiesiog judi ir tada imi viršutinę rankos dalim, liesti su kito žmogus viršutinę rankos dalimi su tam tikru smūgiu. Šiaip kažkaip priklausomai nuo publikos, kas ateina. Nes yra tokių žmonių, kurie, pavyzdžiui, Alytui žmonės buvo labiau susikausti negu Vilniui. Tai tas labai jautėsi. Bet šiaip tai priklausomai nuo nuotaikos, jeigu žmonės patys ateina pasiruošę pašokti, tai tikrai. Vilniui paskutinį kartą, kai skiliai grojom, tai ten labai labai šoko žmonės ir tai. Smagiai publika buvo. Ir šiaip labai geras koncertas paskutinis, tai toj vietai. Mhm. Tai priklauso nuo publikos, manau. Mhm. O kie jūsų artimiausi planai, tai kurti dainas? Ir kurti jas. Kurti dainas. Sėkmingai koncertuoti. Ir kokia tokia didelė svajonė, pavyzdžiui, pagroti didelį arenai įmanoma? Nenorėčiau šiaip groti didelį arenai, nes dažniausiai būna blogas garsas. Ir šiaip nebūna to tokio sąryšio su publika. Keistai turėtų būti didelė labai sena ir tu toks mažiukas. O atstovauti Lietuvai Eurovizijoje? Ne. Juodala. Ne, irgi. Bet šiaip, ką labiausiai norėčiau, tai tikriausiai išvažiuoti turą. Nes norėčiau pakeliauti. Jo, būtų taip linksma. Jo, norėčiau pakeliauti ir to pačiu susipažinti su įvairiom kultūrom ir žmonėm. Tai. Po Lietuvą ar Europą? Po Europą. To jums ir linkiu. Tai o klausytojams primenu, kad čia buvo Meda, Kotryna ir Berta. Jos yra merginų pankroko grupės Crucial Futures narės, o čia buvo laida Moteris kalba. Tai ačiū. Dėkom tau. Iki. Linkiu didelės sėkmės, turų ir kviečiu į pankroko koncertus ir tenais kviečiu šokti, nesusižeisti ir būti atviriems ir komunikuoti vieniems su kitais, tai kviečiu žiūrėti į šios laidos įrašą Žinių radijo puslapyje. Čia buvo Beata Tiškevič, gero trečiadienio. Iki. Jūs klausotės Žinių radijo.